Esu Monika, esu kolegė savo kolegams ir esu projektų vadovė IT skyriuje. Jei reikėtų išskirti keletą dalykų apie mane, tai turbūt sakyčiau smalsumas, sakyčiau humoro jausmas ir sakyčiau, man nerūpi dalykai, kurie nerūpi ir man rūpi dalykai, kurie turėtų rūpėti. Skirtinguose savo gyvenimo etapuose laikas skiriu skirtingiems dalykams. Anksčiau yra buvę keramikos, žinoma, studijos, šokiai, imtynės. Šiuo metu savo laiką skiriu naujo būsto įsirengimui, nes esu naujo kurie. Taip pat skiriu dėmesį stalo žaidimams. Turim su draugais stalo žaidimų vidinį klubą pasidarę ir žaidžiam. Ir taip pat dėmesį skiriu savo katinui. Mano darbo diena prasideda ryte, baigiasi vakare, o geriausios idėjos ir sprendimai ateina prieš einant miegoti. Darbe stengiasi, kad kiekviena diena būtų įdomi ir, manau, pavyksta. Galbūt ir yra priežastis, kodėl buvau nominuota ir tapau laimėtoja metų kolegės. Man darbe siekti daugiau padeda smalsumas. Noras pamatyti, kas toliau, kas už to, kas bus. Ir tai tikrai veda mane į priekį. Man aukti padeda žiūrėjimas į kitus žmonės. Žiūriu, ką jie daro gerai, ką galėtų daryti geriau, ką aš galėčiau pasiimti sau. Ir tai stengiuosi pritaikyti kiekvieną dieną. Geriausia išmokta pamoka, sakyčiau, buvo suvokimas, kad viskas nėra savaime aišku. Jeigu tau kažkas yra aišku, tai tikrai nereiškia, kad kitas tą žinos. Todėl visą laiką reikia bendrauti, komunikuoti ir išsiaiškinti dalykus nuo pradžių iki pabaigos. Ir reikėtų pasirinkti vieną įgūdį, kuris man atrodo svarbiausias projektų valdyme, sakyčiau, mokėjimas bendrauti su žmonėmis. Prieš gerą komunikaciją nublanksta bet kokia metodologija. Man Girtekoje patinka, kad aš galiu čia pastoviai tobulėti ir susipažinti su žmonėmis, iš kurių aš irgi mokausi. Per šias 3 metus tikrai turėjau daug mokymosi galimybių. Tai buvo visokie kursai, buvo seminarai, tačiau vis tiek darbas su žmonėmis buvo geriausias tobulėjimas.